torna vincitor. Unikalus ir išskirtinis muzikantas, tikras arfos ambasadorius, Xavieras de Maistre. Jo rankose elegantiškai rafinuota arfa, puikiai dera su žymiausiais pasaulio orkestrais, virtuoziškasis. Xavieras de Maistre apie politikos studijas Paryžiuje, bei dieviško instrumento arfos populiarinimą. Laidoje Skambantys pasaulį su Nomeda Kazlaus. Pirmoji pokalbio dalis vasario 4 dieną, 21 valandą per LRT Kultūrą.